Tai buvo penkiese gal, iškvietė policiją, atvarė pareigūnai. Labas vakaras, prašau, eikit lauk, žinai, gausit baudas. Žiūrėkime tokie atsitikti. Tai tol, žinok, Derikai, pats suprant, ne taip judėjai, kažką ne taip daryti dėl traumų. Žinau geriau. Kiek laiko, ten, kiek laiko? Tai va. Abi dešinės ir vėl aš vienas. Nebijo, kad Rokas dar pasirodys pas mus, viskas yra tvarkai, Rokas pasirodys su pašnekovais. O kągi mes čia turim, čia yra Adidas Pro Boost Low. Prieš tai buvusią Pro Bounce liniją pakeitė Adidas Pro Boost. Ir ką mes čia turim? Iš karto pradėkim galbūt nuo pado, kas jis yra šiek tiek jėkingas. Tris dalis šitos paaiškinti niekaip negaliu. Visaip ieškojau, žinokit, niekaip nesupratau, kodėl jie tam nykščiu uždėjo tą mėlynąją dalį. Bet pagrindas eglutė. Matosi iš karto, kur yra įdėtas boostas. Aš nežinau, kodėl Adidas taip nusprendė įskirti, bet atrodo gana šmaikščiai. Turime eglutę čia, vidurinėje dalyje, kad būtų patogiau judėti į šonus ir atlikti sudėtingesnius, galbūt judesius. Adidas nusprendė geltonąją dalį įskaidyti į įvairius šonus. Bandžiau pažiūrėti, niekaip sekos neįmanoma susekti, bet gal tai ir padeda žaidėjams atlikti sudėtingesnius judesius, greitesnius judesius. Kuo man dar patinka, nežinau, iš viso šiuo metu pažiūrinti kedus, matosi, kad daug gamintojų, net neįsivaizduoju dėl ko, bet nusprendė, kad medžiagos turėtų būti tvirtesnės ir ilgamžiškesnės. Tas galbūt leis jūsų bateliams ilgiau išlikti nenusidėvėjusiems, ilgiau jas naudoti. Tas darosi ir smagu, nes kad kai turi naujus batelius ir jie puikiai tinka, labai baisu, kad jie bus išimti iš prekybos arba atsiras kažkas naujo ir jums nebepatiks. Tikiu, kad Adidas Pro Boost Low tikrai bus ilgamžiai ir padas atlaikys ilgai. Aišku, noriu paminėti, kadangi yra grioveliai gana gilus, jeigu žaisit nešvarioj salėje arba neplautoj, reikėtų keletą kartų pasvaipint, bet viskas bus gerai. Toliau turime amortizaciją. Šį kartą Adidas tikrai jau pasistengė, turime boostą, kurio galbūt nesimato, bet jį išėmus vilkpadį galite matyti, galite net paliesti, šiaip jis sunkiai liečiamas, ir taip pat light strike'ą. Prieš tai vertinom 96, light strike'as tenai drioksteliojo ir čia. Dvi technologijos, dvi nuostabios technologijos, boostas ir light strike'as, aš tikiu, kad šitą batelį daro dar labiau, kaip sakyt, norima. Ir tikrai, jūsų pėda jausis puikiai atliekant šuolius, nusleidžiant ir ką. Apie amortizaciją daugiau neįsiplėsiu, bet jinai puikiai tiks jums. Šiaip kas yra įdomu, galite matyti čia, kad batviršį ir patį batą skiria guma, kuri Adidas turi tokį mėgiamą dalyką, savo tas vadinamas kojinės. Su iš to batu pirmiausia taip galvojau, kad taip tikrai nebus, bet žiūrint iš arčiau irgi. Manau, kad šiaip koja neturėtų būti sunku įkišti, bet jum tikrai stabilumo suteiks, kad koja labai maloniai apsispraudžia. Aišku, čia turime irgi pagalvėlės, kurios irgi įspraus jūsų koja puikiai, raišteliai. Kas man yra patinka, sujungti visi kartu, labai kokybiškai, susiveržia labai patogiai koja, tai iš tos pusės labai bus puikiai surakintinai. Galbūt dėl patogumo, nežinau kaip, bet aš nesu didelis fanas asmeniškai šitų batviršių, kai jie būna tokie, kaip sakyt, atsilapuoja, liaudiškai sakant, bet žaidžiant su ilgesne kojine, tai tikrai nesijaus. Taip pat ir šito dalykėlio, kuris visiškai manau, kad funkcijų netlieka, bet įkišti koją gali būti šiek tiek sunkiau pradžioje, bet tai tikrai gera jums ir puikiai susiveržus galėsite jaustis pilnai saugiai. Kągi, apie fitą galiu pasakyti tiek. Turėjau dėjimus ketvirtus, įlindau ir ištus. Ta pati esmė, kad turim elastinę gumą priekyje. Tai pirmus porą kartų įlindus įkišti koją tiksliau yra gal šiek tiek sudėtingiau, bet po poros kartų nujautiesi dieviškai. Koja puikiai apsigaubė, įlenda į vidų idealiai. Galbūt tik tai pats batas nėra standartinio dydžio, tai reikėtų galbūt kokią pusę dydžio, žinokit, mažesnius imti, bet
tikrai nebijokit ir nebandykit imti, jeigu įkišit pirmą kartą, nežinau, Sportpoint parduotuvėje sunkiai, galvoti, kad jums reikia didesnio dydžio. Ne, taip nėra. Ta elastinė guma prasitampo ir jinai idealiai vėliau tinka jum ir apsaugo, ir pėdai yra labai malnus jausmas. Adidas pasistengia ne tik su pačiu padu ir amortizacija, bet ir su medžiagomis. Turime viršuje tris skirtingas medžiagas. Tai yra tekstilė, kuri gaubia beveik visą batą. Turime verstą odą, kuri yra puikus dizaininis dalykas. Ir taip pat turime sintetinę odą, kuri atlieka ne tik vizualiai atrodo gražiai, bet ir puikiai apsaugo, nes šiaip iš tiesų nemeluosiu. Kai užlipa kas nors ant kojas pirštų, tai velniškai skauda, žinokit. Ir aš tikiu, kad šitas momentas, šita medžiaga tikrai pagelbės, nes jinai net ir jaučiasi pirštais palietus, kad yra šiek tiek kietesnė. Tai jinai, manau, atlieka ir apsauginę funkciją jūsų priekiniai pėdos daliai. Kas yra gerai, kad priekyje nėra tekstilės, tai aišku, duoda bateliams dar didesnį ilgą amžiškumą. Ką apibendrinant, galėčiau pasakyti apie šitos batelius, nors tai nėra vardiniai bateliai, bet man, žinokit, jie labai patinka. Boostas, kas yra neįlinė medžiaga bateliuose, ypač nevardiniuose bateliuose. Toliau kalbant apie pačias medžiagas, atrodo jos tikrai kokybiškos, tikrai pagalvotos. Nu, galbūt apie šitą tik dėl išvaizdos pagalvojo, bet viskas puikiai. Lockdownas superinis, tikrai. Aš visgi grįžtu prie šitų bumbulų, tiek gale, tiek priekyje. Bet aš tikiu, kad šitas yra pagalvotas vien tik dėl to, kad būtų įkišti koją patogu jums. Ir kągi, apie fitą dar, kaip ir minėjau, pusę dydžio mažesnius. Ir nebijokit, jeigu pradžioje šiek tiek sunkiau įsikiš, vėliau bus dieviškai. Ir aišku, kaina jų yra tik 109 eurai. Įsivaizduojate, 109 eurai. Čia realiai už šitas medžiagas, kai turit tokį padą, tokias pagalvėlės, Lightstrike'ą ir būstą viename, 109 eurų, čia žinokit, juokas. Tai kadangi čia ypač dar naujas modelis, dar neišbandytas daug, tai jūs galite tikrai būti vieni iš pirmųjų, kuriuos jūs išbandysite ir aišku, įsigykite Sportpoint parduotuvėje. Apibendrinom šitos batelius, nu man širdis dainuoja, matant juos čia. Ir aišku, turime dar vieną svečią ir tikiu jūs padainuosiu ir jums. Sveika, Žygi. Labas. Kaip laikai šiaip? Šiaip labai gerai, iš tikrųjų. Rimtai, ties šviesi, labai gerai. Labai. Pavargęs šiek tiek, bet gerai. Ok, šiaip išbandėjau šiek tiek mūsų lankus, laukia dar tas iššūkis, bet šiek tiek šitas, šiek tiek vėliau, dažnai pamėtai. Gėda prisipažinti per vasarą, žadėjau daugiau negu mėčiau, bet aš žinai numetu ant karantino šiek tiek visus reikalus pradžiai. Kai nebuvo darbo ir galėjai mėtyt lauke? Ne, kai realiai pas mus net policija iškvietė, yra šalia namų aikštelė, buvo ten tada, kai galėjo po du ar po tris vaikščiot, kažkas plius minus, tai buvo penkiese gal, iškvietė policija, atvarė pareigūnai. Labas vakaras, prašau, eikit lauk, žinai, gausit baudas. Tai kažkaip nepersistengiau, žinai, karantino metu. Dabar vat į lauką išėjau porą kartų realiai šį mėnesį, žinai, bet toks nu, tikrai ne per daugiausiai. Laukiu realiai sezono, kad būtų toks tikslus grafikas, žinai. Vat, trefkė, varom, žinai, sportuojam. Tai man tokia, žinai, nustatyto grafiko biškelė yra geriau laikyti. Bet šiaip mėgsti lauko kašį, nes kiti vat būna, pavyzdžiui, vat tipo, į salę įsileidžia, aš turiu net pažįstam, kurie tik tai salės net ir vasarą sportuoja. Ar lauko kašį tu yra, nežinau, priimtinas, ar tai irgi tas toks salinis? Ne, žinok, šiaip yra šiek tiek galbūt maloniau, kiek, žinai. Bet žiūrint į dabartinę situaciją, kur aikštelės yra žiauriai afigienas dabar padarytas, nu tai ten kaifas, tu žaist, aš nu grynas oras, viskas, žinai, nu, pasaka, tarp, ne, visiškai. Tas dar plus 3 prieš 3 naujasis, kai kas nors nori žaist tą naują, man tai patinka, žinai, nu ten nusidusini, žinai, bet vis tiek žiauriai gerai iš taškai, toks ir kardio gaunas, ir sportavimas pilnas toks, tai man pasaka, žodžiu. O kalbant apie kėdus, pats su kokiais kėdais žaidė? Dabar žaidžiu su Irvingo pernai metų, bet šiaip nesu lojalus kažkam per daug, žinai. Turiu tokius prioritetus. Anksčiau būdavo, nu, tie prioritetai su laiku keičia, žinai. Dėdė, patampi, žinai, jau tėvukas, jau, žinai. Jau spalvos nebesvarbu. Jau šiek tiek mažiau svarbu. Nes anksčiau būdavo taip, pradžiai, gražu, that's it. Man, dzin, ten atrodo, žinai, 3 kg, žinai, tas batas sveria, žinai. Gerai yra, gražiai atrodo, žinai, aikšteliai pažins, vis supras. Paskui atsirado prioritetas pagrindinis,
kad priliptų realiai prie kojos, kad jaučiu. Nėra taip, žinai, kad man reikia aukšto ten, žinai, aulo, ar ten žemo aulo, ar ten plataus pado, dar kažko. Realiai grinai ateinu į parduotuvę, sakau, duokit man, nu, vis tiek nežiūri kažkokių žiauriai baisių, ne, kur nepatinka spalvos ar dar kažkas. Tai mi nesvarbu, neutralios spalvos, spalvingi, kažkokie, susirenki tos batus, dėdės ant kojos, vaikštai, žiūri, prasišokinėjai, prasijudini, žinai, limpa. Okei, okay, važiuojam. Prasme, kino čia, kėda, žinai, čia kažkoks vardas yra, jo, žinai, jo, čia Kairi, tarkim, ne. Pavyzdžiui, turėjau praeitą kartą Džordžo. Nu, man iš vis, ta prasme, aš net nežinau, kad jis kėdus turi realiai tuo metu, žinai. Taip, okei, okay, tokie juodi, tokie, nu, tokie, kur aš anksčiau neturėdavau tokių, žinai. Tai čia buvo tokie pirmieji, kur apie, iš išvaizdos apie nieką, pavadinkim, žinai. Tai va, tai patogumas yra priority. Taip, bet yra taip, va, tu sakai, kad, žinai, ateini į kokį ten šopą, įsirinki, žinai, matuojas. Nebuvo taip, kad, nežinau, po pirmo grajaus toks sėdė ir galvoji, ką aš čia nusipirkau. Iš tikrųjų, yra, žinai, kaip buvo su kuriais kėdais. Su Rauza. Kur dieną pažadai, vakare žiūri, kai skelį nusiplėščia, atgal nori grįžti. Aš tikrai buvo šiek tiek kita situacija, ten tie buvo patys pirmieji, man atrodo, crazy light, ten, žinai, super mega, ten 100 gramų, nu, ten 200-300 gramų, neatsimenu tiksliai. Bet žodžiu, ir aš juos užsidėjau, nu, žiauri lengvai, žiauri kaifas, belia kaip. Aš savaitę su jais pažaidžiau, kūną ten, nuplėšiau visą, žinai. Nu, bet šitoje vietoje gal tada susiduri su problema, kad kėdai galbūt nebuvo sutverti tavo, žinai, judesiams, tarkim. Buvo sukurti Deriko Rauzo judesiams, bet nežinau, tokie atsidėti. Tai tol, žinok, Derikai, pats supranti, ne taip judėjai, kažką ne taip darai dėl traumų, žinau geriau. Mes turim čia Adidas Pro Boost Low, gali paimti, šiaip labai gerai vertinami kėdai, jie pretenduoja tapti 2020 metų Adidas kėdais. Ta prasme, tu čia rimtai, ant tiek stipriai? Jo, jie nėra vardiniai, bet jie turi belė kiek daug technologijų, žinok. Žiauri geri atsiliepimai. Pats esi Adidas kėdus turėjęs. Šiaip, sakau, neprisirišu prie brandų, netegaliu atsakyti, žinok. Pavyzdžiui, sakau, turėjau Džordžą. Aš nežinau, kieno ten brandas buvo, realiai. Aš pilnai tai suprantu, nes aš dabar gau Lebronus 17. Tai jaučios kaip vaikystį, kur jaučiu, kad trina koja, bet kur žaidė ir kentė. Tarp kitko, dėl to, man Lebronas patinka nuo pat pradžios. Bet aš vada klausau, kad tu neturėjai jokedų, ar turėjai? Tai vat, ką ir norėjau pasakyti, nuo pat pradžios man patiko, bet kažkada pabandžiau jokedus, jie belia kaip sunkus, ir va čia buvo vienintelis dalykas, dėl ko aš galvoju gyvenime, kad neims tu kedų, žinai. Patinka manis, bet tie kėdai, nu, prasme, jie sunkiam žaidėjai šiaip realiai, kur jame ar ne. Nu, realiai, jeigu tavo, žinai, šlaunis yra kaip jo blauzda, tai žinai, jam kėdų, žinai, yra, kur... Žinai, jis juos reklamuoja kaip labai lengvus. Man baisu būtų, kad susidėtų, žinai, kaip jis šiaip turi meni, pasigal, kaip pikolas vaikysiai, žinai, jeigu eina su patkiam, tai su svoriais. Ir šiaip, žinai, jam šiems tam štangą gal pastamti irgi, žinai, ir taigi nesunku yra. Jam daug dalykų nėra sunku, įskyrus plauksius jau ginti. Tai va, kalbant apie krepšininkus, koks tavo yra visų laikų geriausių penketukas? Steve'as Nash. Okay. Okei. Okay. Dėl ko sakysi? Dėl plaukų, ne? Jo. Tarp kitko, aš vaikystėj, toj paauglystėj, kai jis dominavo ten savo to laiku, tai turėjau irgi toks apylgis plaukus. Tai būdavo tų pravardžių, žinai, nes aš mėgdavau, žiūri jį, tu jį sakys, žinai, nori būti kaip jis. Ieškai savo amarę. Dar kažką, žinai, ten duodi belia kokius. Nu ir tada būdavo, žinai, aš gauni kokį nors lemčių, kaip neša, žinai. Koks tipo, jėga, žinai. Tai va, antru. Nu, Marčiulionį negaliu neįdėti, ta prasme, man... Augustą? Ne! Šarūną! Tai įmam iš NBA, ne? Ai, okei. Okay. Šars, tai čia jis kaip ten pradininkas, ne, Eurostepo toks buvo. Nu jo. Įkūrėjas. Jo, tas toks 100%. Tai jūs, aš realiai kaip gyvas, žinai, nemačiau transliacijų, kaip jam ten sekės, bet kaip pasižiūriu, kaip jis ten judėdavo, tai... Prasme, man yra kažkas nu, nežmoniškas, toks visiškai nelietuviškas atletiškumas, to prasme, šuoliai, judesiai, man toksai pasaka žodžiu, visiškai. Trečias žmogus yra pas mane Vince Carteris. Nu, jis labiau dėl antrų tiktų iš tikrųjų, bet ir trečio judė. Kai turi nešo, tai highlighteris. Ta prasme, sen, visiškai. Ten, va, kabin kur nors nešt, vis tiek kažkaip sura, žinai. Tai va, Carterį iš vis žiauriai mėgdau. Kažkodėl labiausiai mėgdau, kai žaidė už net. Nes jis geras buvo, turėjo kydą su savim, tai žinai. Irgi. Panaši, žinai, irgi lyga. Ketvirtas. Važiuojam. Liutauras, Beniušis. Lebron Jamesas, taip turim. Ir penktas. Dėl penkto iš tikrųjų ilgiausiai, iš tikrųjų galvoju dabar. Ir galutinai galvoju, kad reikėtų, jeigu šiandien tai Martyną Andriuškevičių imti. Ai, buvo, tiksliai. Jis buvo išėjęs. Jis bėjo karjerą šiandien baigė.
Šiemet tais. Jo, jis baigė šiemet karjerą, man atrodo, Islandijos trečiai. Nu, tai šaunuolis, aš galiu, kad jis baigė karjerą, kaip grįžo į Lietuvą, žinai. Nu gerai, tada penktus statom, žinai. Aš žiauriai norėjau greitesnę penketą, bet nu aš be šakų kažkaip man sunkiai. Man šakas yra, nu... Bet imk tą Orlando šaką. Nu, tai, nu jo, kur judresnis, kudesnis, greitesnis, lėsesnis. Nu, jo. Žinai, tai šiek tiek susiaurina aikštelė polime. Nes, nu, iš trajekų nešimėlės. Pas tai šiaip realiai metikų nėra. Nu, realiai, jo, bet mes šaisim per highlights. Kadangi Petrui turėjom prieš tai laido iššūkį, turim ir tau. Turim šitos kedus, kaip ir minėjau, jie žiauriai gerai vertinami yra. Tai labai paprastai, iš žinomų žmonių, ne krepšininkų, buvo Petras, Giovanis ir Omerta. Jų laikai yra trys paskutiniai pas mus. Džiaugiuosi iš tikrųjų, džiaugiuosi, nes, nu... Petrui netruko tiek daug, jam reikėjo tik tai atsakyti teisingai klausimą. Ir jis būtų prametęs Mareką Blaževičių ir būtų... Būtų daug klausimų Marekui nuo Žalgirio, bet jeigu pagerinsi laiką, aplenks visus tris, šitie kėdai atiteks tau, arba nežinau, kiem tau, draugam, kam nors. Čia papildoma toks spaudimas, kai jau dėl neįprakėtų atpradėjo. Okay. Penki metimai ir keliavim į iššūkį. Kiekvieno savo svečio prašysime mesti penkis tritiškius metimus į skirtingos pozicijos. Pataikius keliauji prie sekančios pozicijos, tačiau jeigu nepataikai, kitoje pozicijoje tavęs laukia klausimas, į kurį atsakius teisingai, nieko blogo nenutiks. Tačiau jeigu atsakysi neteisingai, prie tavo laiko bus pridinamas papildomas 3 sekundės. Taip įsiaiškinsime, kuris krepšininkas arba svečias Lietuvoje yra pats taikliausias bei kartu pats sumaniausias. Žygis pasiruošęs? Važiuojam. Galima žygį vadinti? Drąsiai. Nu, pažiūrėsim kaip iššūkia. Ok, super. 3, 2, 1. Važiuojam. Ok, klausimėlis. Kiek sveria LeBron James'as? 112 ir 113? 112. Jaudinti pradėjau, jo papa. Ok, važiuojam toliau. Klausimas yra labai paprastas. Kas laimėjo dangų 2? Lapatinskas ar Baumila? Oh, Jesus. Lapatinskas. Wow. Važiuojam. Ai, tu savo. Ok. Kelintais metais pašauktas LeBron James'as, 2-3 ar 2-4? Super. Kiek laiko ten, kiek laiko? Žygi, grįžom po iššūkį, kaip vertini? Stresuotai. Stresuotai, ok. Stengiaus biš patraukti per dantį, pažiūrėti, kaip ar veikia tai spaudimas, vis tiek artėja sezonas, ar fanai, kaip ar fanų spaudimas darys įtakos. Nu, žinok, nedarys. Tavo laikas yra 40 sekundžių. Ir 8.90. Pralinki Mareką Blaževičių, palikai Petrą užnugarį. Ir realiai ne tau ant solo sudėti, nes mes prieš tai Petro klausimus taip pačiai komandai lošėt. Tai jeigu treneris dabartinį šių metų pamatys šitą video, tai Petrui tikriausiai teks ir likti ant solo. Tai žinai, pas mus Dainukas daug ką sako, žinai. Ai. Tai Dainukas irgi čia buvo. Ir jis, nu, jis gerą rezultatą, būtum Dainį premetęs ir reikėtų kitos komandos ieškoti. Nenorėjau suprantyti parinį žmogaus. Nu, aš žinau, kad įmai širdį labai. Aš specialiai, žinai, pirmus du metimus apšilimui pasidariau. Nu, tokį, žinai, kad metu, žinau, kad beveik pataikysi, bet specialiai, ne? Ir tada, jo, aš lyginau ten situaciją. Ok, šitie kėdai atiteks tau. Ačiū, beje, tau labai, kad atvykai. Ačiū, kad pakvietei. Nu, tai tos kėdus jau. Ta, davai, taik. Ai, telefonas tavo, atsiprašau.